ridiculous. It's high, no? I think that we played one of the best 20 minutes of the season. The first 20, of course. Don't need it to tell you. Šiandien komanda atrodė kaip Jekyllas ir Hyde'as, personažai. Pirmas 20 minučių buvo turbūt geriausia šį sezoną, o po to kitos 20 minučių buvo labai prastas. Negali būti jokių pasiteisinimo tokiam žaidimui. Na, aišku, reikia turėti omeny, kad varžovai paskutinį kartą ne gruodžio 17 dieną ir turėjo visą tą laiką pasiruošimą šioms rungtynėms. Per rungtynių pertrauką treneris sakė žaidėjams, kad Lokomotiv komanda neturi ko prarasti, turbūt nėra svarbu, ar pralaimės 20 ar 40 taškų, todėl bandys žaisti greitai, galbūt atakuos kamita taktos sekundę, galbūt į sezoną. Ir iš tikro po pertraukos varžovų taip ir žaidė aktyviai, tiesiog gal per pertrauką pritrūko laiko visus galimus variantus pabrėžti žaidėjom, kaip reiktų gintis patarą. Ir kaip treneris yra jau daug kartų minėjęs, gali laimėti rungtynes, gali pralaimėti, tas svarbiausia yra požiūris, nusiteikimas ir tuo trūko po didžiosios pertraukos, bet patyrė Adą Juškevičių, kuris grįžo į aikštę ir buvo pakankamai alkanas ir gerai susitvarkė. Ir galiausiai Žalgiris laimėjo rungtynes ir turbūt galima sakyti, kad pelnytų. Tai dėl Marko Popovičiaus, kad treneris pajuokavo, kad gali šiandien eiti į šokius, viskas tvarkoj. Tiesiog gavo smūgį į veidą ir šiek tiek prarado sąmonę tuo momentu, bet dabar viskas tvarkoje ir grįžo į rūbinę ir yra karčiai. Nieko gero. Kaip papasakot, kas buvo geras, kas buvo? Nu ką, pirmo pusė buvo, net galima pasakyti, eisenė. Ideali, bet antra pusė buvo tragiška. Mes neturim taip žaisti ir turim gerbti net savi, kaip pasakyti, save gerbti, kad todėl, kad jeigu krepšinis susideda nuo kiekvieno smulkmenos, kažkur tai nedirbi, kažkur tai nepadėjai traukui ir gaunasi tas, kas gaunasi. Taip, tai patenkintas, kad laimėjom, kad išsaugėm pirmą vietą po grupį, todėl, kad labai gera komanda Lokomotiv, geras treneris ir jie iš tikrųjų žaidė labai gerai antrą pusę. Klausimų bus? Kšištavai, jeigu ne paslaptis, ką prieš rungtynės kalbėjo su Lokomotivų lietuviais, Visaičių ir Kalniečių? Nieko, papirminėjom, bet jie supyko. Ne, ką, nu, apie gyvenimą, apie tokius banalinius dalykus. Easy. Yes, yes. Dar klausimą? Visą gerą. Žalgiris pranytė laimėjo rungtynės, tokių rungtynių iš tikro treneris tikėjosi, nes komanda 12 dienų žaidė rungtynių, buvo šiek tiek išsimušusi iš ritmo, pirmoje pusėje klaidos ir Žalgirio puolimas buvo esminiai faktoriai, po to per didžiąją pertrauką buvo padarytos išvados ir po pertraukos komanda žaidė geriau. Ir dabar svarbiausia tiesiog sugrįžti tą normalų
žaidimą ritmą. Ir kalbėsiu. Klausimų gal tai? Geras. Nu kaip, iš tikrųjų labai neįprasta buvo, tikrai jaudulys buvo ir viską, bet nu ką, reikia tas visas emocijas stengtis iš atmesti šoną, nors nelabai pavyko, ir dabar žaidžiu kitoj komandoj ir už ją stengtis.